Labą dieną, gerbėmieji. Labą dieną visi. Tikrai asmeniškai norėčiau padėkoti visiems, kurie parašė užuojautas, kurie siuntė užuojautas dėl sesers mirties. Esu labai jums dėkingas. Ačiū, kad palaikėt. Ačiū, kad nepalikot. Man tai tikrai svarbu. Dabar ką mes veikiam? Dabar važiuojam į kaimą, bet papasakosiu truputį apie vakar dieną. Vakar turėjau kaip ir išvažiuoti į reisą, labai saulė akina. Ir važiavau pasikraut vakare krovinio į Vilnių. Ir gavosi taip, kad 5 km iki Vilniaus likinėjo ir vadybininkas paskambino, sako, apsisuk ir važiuok, kad gal nepakraus. Tipo kaip vakar nepakraus, šiandien turėjo galbūt pakraut. Bet, va, vėl 6 vakaro nesulaukiau skambučio ir važiuoju į kaimą, ten, kur sesuo gyveno. Skaudu sakyt, kad gyveno. Kodėl važiuoju į ten? Ten gavosi taip. Sesė, sakysiu, kad turi 2 šuniukus, ar ne? Ir tie šuniukai buvo atskirti. Tai buvo patinas ir kalė. Tai vienu žodžiu, tam patinėliui pasisekė labiau, kadangi dukterėčia jį pasėmė, jisai visada būdavo rišamas. Kalytė pasiliko, žinot, ten tušti namai. Tai po laidotuvių, kol aš ten buvau kaime, kol neišvažiavau, buvo viskas gerai. Tie šuniukai prie manęs labai prisirišę būdavo. Aš su kiekvienu atvažiavimu jiems visada lauktuvių atveždavau, nu, žinot, maisto ten ir sauso, ir šlapio, ir kauliukų, vienu žodžiu, lepinom tuos šuniukus. Ir štai ta kalytė dabar pasiliko viena vargšiukė. Ir vakar su broliu kalbėjau, tai sakė, nes brolis kitoj pusėje kelio gyvena irgi, tai sakė, po tavo išvažiavimo, sako, vienas naktimis kaukimas, sako. Aš suprantu, vargšiukė viena liko, jai liūdna, jai ilgesys. Dingo, visi dingo, kaip sakant, kaip į vandenį. Šuo nesupranta. Tai tikrai yra stresas. Ir tą šuniuką aš labai, kalytę labai puikiai suprantu ir tiek norisi ją palaikyti, žinot. Tai tikrai su pirmiausia galimybė visada važiuosiu jos aplankyti, kaip ir ant sesers kapo, taip ir jos nepamiršiu. Tos kalytės, atsiprašau, krenta kamera, nes neturiu nei gorilos, nei stovo pasiėmęs, nei štatyvo, tai tikriausiai matot, ar ne? Nupirktas sausas šlapias maistas, nes sauso neėda. Rokis ir Vesta. Tai su tuo Rokiu, žinot, Rokis visada rišamas, tai jie kartu užaugo nuo mažiukų šuniukų, jie vienoj vietoj miegojo, vienoj būdoj, susiglaudę, žiemas leisdavo kartu viską. Žinot, tai kalytei dabar toks stresas, aš įsivaizduoju. Ne tik žmonės tą išgyvena netektis ir šunės, gyvūnai naminiai. Atsiprašau. Tai va, tai dabar įsijungsiu kamerą, kaip nuvažiuosiu ant kiemo pasesinęs. Visada tie šuniukai mane pasitikdavo, ypač Vesta. Pribėgdavo prie mašinos, džiaugiasi, valiojasi, įsišiepus, juokėsi į mane nuo dievulių. Mylėjo tie šuniukai ir dabar mane myli. Taigi, važiuojam, aplankysim. Ne. Vestulė tu mano. Vestulė tu mano. Mažiulė. Eik tu. Labas. Labas, mažiukė. Labas. Labas. Labas, mazgė tu mano. Labas. Labas, Vestulė. Labas. Nu, akšia, mažiukė. Akšia pas mane, gera tu. Oi, kokia tu gera, pasiilgo manęs, mažiukė. Nu, kaip tu vienatvėj šitoj mazgė tu mano. Oi, gerutė, oi, gerutė. Oi, gerutė, mažiulė. Liabas, kad tu ties paplosim, kai visada, kad tu ties. Eik tu, mažiukė. Oi, gera, fainulka mano, oi, fainulka, eisim paėsim. Eisim, jau erkių turi, matau viskas, eisiu lup tau erkutes iš. Oi, gera, mažiukė tu mano. Gerukė, eik tu, ai, pažaisim.
Pažaisim. Bučiuotis nori mažiukė, bučiuotis. Ai, vestukė, ai, mažiukė. Ai, vestukė. Ai, mažiukė. Šlapia, tai jinai kerta. Manau, kiekvienas šuo šlapia. Ėdala gerai. Oi, vestukė gerai, ar ne? Ir jinai nepikta, žinot, ją gali glostyti, jinai ėda. Nepiktybinė tokia. Aišku, svetimą gal ir griebtų, nežinau, bet savo negriebi. Oi, kaip nori ėsti, vestukė. Oi. Ai, skanu. Ėsti. Skanu. Su paukštiena, mėsos tie gabaliukai. Suduosim visą bankę. Visą bankę duosim. Dabar žinokit, kur beeisiu, jinai visur mane lydės. Ne, gražuoliukė. Ne, galk. Ne, gal, katutės paploja. Katutės, keps močiutė bandutės, katutės, močiutė bandutės. Ai, gražuoliukė, tu mano. Ainulka. Netgi svaršiau tokį variantą, žinot, daryti dokumentus, ten, visus reikalingus, kaip sakant, veiksmus, kad ją galbūt vežioti su savim netgi, žinot, jinai prie manęs kaip pripratus, tai į reisus vežiotis viską, žinot, bet labai didelė ceremonija, tai jau net nežinau iš tikrųjų. Bet godžia tai ir šita šunytė turi džiaugtis tai, kad jinai bus nepamiršta. Va, kas svarbiausia. Vest. Nebūsi pamiršta. Nebūsi pamiršta. Nebūsi tu pamiršta. Nebūsi gražuoliukė, nebūsi. Ai, kokia tu patenkyta, kokia tu dabar gera, kokia tu soti, kokia tu... Oi, vai. Vai, mažylė, vai. Ai, labas. Duosi labas? Ar duosi? Duok labas. Duok, labuka. Ai, kad tau gerai. Oi, tau gerai. Oi, gerai. Oi, gerai. Nu va, paskutinę suvertėm. Tai mažiukė paės dabar. Prie svetimo neėstų. Taip arti. Savo nebijo. Ainulka labai, žinokit, pikta iš tikrųjų yra. Dviračių nekenčia, tai pirmas dalykas. Kas ant kiemo tik tai ir keliu važiuoja, tai eiktų. Vejasi kaip išprotėjus. Svetimas ant kiemo iš karto loja. Labai piktas šuniukas. Šuniukė. Ainulka. Gražutė tokia kaip lapė. Vis tokia. Ne, ar tu laputė? Laputė. Čia kiti kaime tai laputė vadina ją. Mažiulė. Čia kaip sako, žinot, Lietuvos lenciūginė. Ainulka. Ate, mažiulė. Taip, visiškai teisingai. Sekanti diena. Ir važiuoju daryt tęsinio. Važiuoju vešim broliuką pas sesutę. Va. Vešim broliuką pas sesutę. Bus džiaugsmo pilnas kiemas. Nu, dabar einam pas broliuką pažiūrėt. Va, broliuką žiūrėkit. Rokutis. Va, broliukas. Nu, broliuk. Lebas, broliukas. Oi, tu, koks gerutis. Mažiukas, ir tau liūdna be vestos. Ar liūdna tau? Ar liūdna, mažiulį? Gerai, važiuosim aplankyti sesutės. Važiuosim. Eik tu, važiuosim.
Oi, geras vaikutis. Geras. Mykti. Važiuosim. O čia dar biškai rimtesnis šuniukas. Čia rimtesnis jau. Rimtesnis. Labas. Duok labas. Duok labas. Duok. Neduosi? Neduosi labas. Einam dabar. Einam. Važiuosim namo. Važiuosim. Roki. Važiuojam pas sesę. Lauk. Na, kad neprišeriuotų man viduje, jisai tai į bagažinę įdėjau čia 5 minutės važiavimo, tai aš jį nuvešiu, nieko neatsitiks. Roki, kaip tu ten? Kaip tu ten bagažiniai? Tuoj atvažiuosim, tuoj. Oi. Jau vestukė laksto. Jau jau pasitinka. Va, namų sargė. Vesta, saugai namus, saugai. Aha, labas. Vakar matėmės, tai tau džiaugsmo. Bet tai kokią dovanėlę aš tau turiu, Vesta? Kokią dovanėlę turiu, labas. Einam, žiūrė dovanos. Ateik, Vestukė. Ateik. Ateik, žiūrėk, Vesta. Žiūrėk, čia. Opa. Ar matai, ką atvežiau? Ar matai, Vesta? Rokis, Vesta. Džiaukis, broliuku. Džiaukis, Vestukė, ir manim džiaugiesi. Nu, matai? Ar matai, kas čia yra? Aha, oi, Vesta laiminga. Oi, laiminga, matot kaip va. Ką išsiskyrimas daro. Einam, Rokuci. Čia, mažiukas. Čia, į seną vietą. Ne. Va čia Rokio ir šitas, ir takutis išbėgiotas. Eik, Rokio, vandenuko, atsilaksi į savo vietą. Eik, Rokuci. Ne. Eik, mažiukė, pas Rokį. Eik, pasidžiauk Rokučiu. Eik, na, mažiukas. Va. Ne. Eik, pasidžiauk. Manim džiaugiesi. Ajajaj. Vai, Vesta, duos. Čia, Vesta. Čia. Eikti. Ne. Iš tikrųjų, žinokit, tai aš galbūt laimingesnis nei tie šuniukai. Dabar toks, tarytum, akmuo nuo širdies nukrito, nes, kaip bebūtų vis tiek, žinot, padarai kažką gero, padarai kažką linksmo, padarai, kad gyvūnui būtų geriau, nežinau, superiniai variantai. Aš ramus dabar. Dabar čia jie bus iki šeštadienio, tai porą dienų. Brolis jais pasirūpins, pašers, pagirdys, aišku, vandens, jeigu truks, ar kada pils.
o paskui dukterėčia atvažiuos čia kastis bulvių, tai nusikas bulvės ir tada spręsime tą reikalą, ar ne, nes matėt, pas dukterėčia irgi yra vienas didelis šuo, dar ten yra kačių, žino, tai, tiesiog jau gal gautųsi taip, kaip ir, nežinau, nejuokingoj formai pasakius gyvūnijos pasaulyje ir kaip, žinot, per daug gyvūnų išlaikyti, aišku, sunku, nes, kaip sako, randasi vienam duonos kąsnis, atsiras ir kitam, ar ne, bet vienu žodžiu spręsim šitą reikalą su Vesta, kaip bandysim ar ją rištą, o gal jinai ten ir nerišama bus prie Rokio, prie broliuko savo. Tai vienu žodžiu žiūrėsim, bet mes nepaliksim šito reikalo neįspręsto. Misija įmanoma baigta. Vesta. Iki. Roki. Čiau. Jūs vėl kartu.